Jesse James, motherfucker. Labas rytas, labas vakaras. Taigi, šiandien šunų nematome. Tai gal yra gerai. Aišku, čia tik išėjus į lauką, iškart prisistatys abudu. Bet nieko. Taigi, draugai. Pirmainis, nuėjo savaitę, pradėkime ją, bandykime vėl kažką nuveikti, bandykime vėl išlaikyti egzaminą ir bandykime vėl toliau filmuoti ir kažką tai geresnio išgauti ir, žinoma, būti gerai žmonėmis, kaip ir stengiamės būti kiekvieną mielą dieną. Tai va, draugai. Pradam šį epizodą, būnam laimingi, šypsomės daug ir tuliam savo dieną. Kaip ir kiekvieną kartą, kai būname namie, reikia pasidaryti visus namų ruošos darbus, o po to bandyti kažką dubkiau išgauti. Taip, šiandien reikės jų egzaminų biškiukio pasimokyti, paskaityti ten skaidrės ir taip toliau, todėl dar pasidarysime tai, bet tai, žinoma, nėra labai įdomu, tiesa, po to du, bet manyčiau, kažką galbūt sugalvosime, yra viena idėja, todėl nežinau. I got a feeling that it's all gonna change. Everything will be alright one day. I don't need to stress about this and that. All I gotta do is tip my hat. Everything gonna come my way. Baby, I take it day by day. Sutvarkėm viską, pasidarėm, ką reikia, absoliučiai viską. Dabar beliko tik tai pasimokyti ir šiaip dar kažką nufilmuoti ir tiek. Su naujais džinsais vaikštome dabar, ko tik tai reiktų Aivarui. Tai naujo gražus megztinė, ta kur matavimas raudona. Ir naujų batų, ir Aivaras bus pakeitęs stiliuką ir tikrai gerai atrodys. Todėl per ateinančius porą mėnesių reikės tai pasidaryti. Iš vidaus sušalė? What the fuck, iš vidaus sušalė, kodėl? Paaiškinti, kodėl iš vidaus šalo langas. Dabar reikia improvizuoti ir... Let it snow. Lauke dar visai linksma. Čiūčiukų nėra. Tas keista biškį, bet manyčiau vėl greit grįž. Valgtis norės vėl grįž. Windows tinted is a menace inside. You told me I ain't got a heart, so what's beating inside. I tried to put my lady first like the president's wife. I always thought I was a sensitive type. Grįžai, čiūčikas. Grįžai. Tu tai ne, tu tai turi namus, tu tai kiek suprantu neturi namų. Mano tėvai galvoja, kad jie pasiliks. Ta prasme, jinai yra našlaitė vadinama ir panašiai, todėl mano tėvai galvoja apie tai, kad jie reikia pasilikti ir kad būtų jinai mūsų ciucikas. Ta prasme, gražus, švelnus ciucikas, viskas gerai su juo. Jisai pas mus būna, tai žinote, kaip būna gyvenime, o pažiūrėkit. Trinas meilikuojas ir panašiai. Šitas tikrai namus turi, ta prasme, net skambinam šeimininkui jo, ta prasme, nu, šeimininko kaimynų veikiu, gal taip sakyti, ta prasme. Pas kaimynas sako, kad tas tiesiog va, ruje ir viskas dirniuoja. Bet šita, tai jinai tai pas mus kaip tipo kaip namė jaučiasi jau žiūriu. Aš net susmėlėjau šiandien valgyti įdaviau. Atrodo, kaip savi valau, kad nait kambarim kaip katės kokias. Visą dieną mėgam ar džiukas, ne? Tai va, nusipirkau batus, tada šeštadienį, kai dirbam, viskas buvo normaliai, bet jie viskas klevo ir dabar mama sugalvojo. Kaip juos sutvirtinti, užpylė klijų ir va prispaudė vieną čia, o kitą su plitelėm prispaudė. Žinau, ką dabar daryti, iš tikrųjų buvo idėja, kurią man pasiūlė pusėserė, tai kad daryti tipo slime ar kažkas tokio, bet aš paskui pridėjau, kad pasigaminti slime, sakykim, tą dinamą ir ištaškyti su dum, bum. Idėja gal ir nebloga, bet tingiu daryti slime kažkaip, ką žinau, kažkoks labai nuvalgytas dalykas, bet galbūt kada padarysime, galbūt dar ir šiandien, kažkaip nežinau, kaip užplauks taip, bet mačiau komentarus, kad tipo aš su batarkėm labai gerai, ne aš tipo į uždėti dum, bum, keturias batarkės apvinioju su izolke ir tada būna tik taip bum, irgi gera idėja, daug įvairių eksperimentų yra, todėl, nežinau, darysime, nedarysime šiandien, bet idėjų pabiškiai atsiranda, tai yra gerai, nes buvo taip toks momentas, kad buvo viskas dingę, o dabar vėl grįžtume į savo vėžės, o tai yra gerai. Could you give me a break? I've been waiting all day. No one's more ashamed. Is it just I need you? Just I need you. Čia pamokėta, kaip sukumšti dėl pirštinio, uždegti bogdašką. Palaukit. Jeigu taip paimsi, paskui galėsi perimti. Aš tau duosiu šitą dažutę. Jau šitą dažutę. Neužgės. Nu, pabandom du dekukus. Vis tiek, nebijokit, nenudegsit pirštinės, jūs su kumštinim pirštinim. Oh, shit. Joblin. Paperdži garsiu. Čia va, sniego. Ir po to va gadas. Aš jau vos nemyštėliau. Čia va ledas. Tai va, atvarėm ant savo klepšio žiūriuko. Nuostabus žiūriukas, viskas apigėna. Dabar bandysime ledas suspadinti vieną bombeškę.
Dėk va čia, mano, va, šitą skylutę. Aš norėjau mes, kol tu kalbėjai. Paskui, dabar dėk čia. Ir po to galėsi mes, kol aš kalbėsiu toliau. Tai va, šiaip ledo, žinokit, tai yra neblogas, ta prasme. Aišku, mums nepatinka tas viršutinis sluoksnis. Va, šitas, va, toks šlaidas labai. Padėk čia dėk natą. Ir tada bėgom. O ne? Tai va, norėjo bambeškių video. Biški gausit, ane? Oh, shit! Man tai patinka, tas linksmiausias momentas, kai tu bėgi, nes bėgi, kad gali to įsprokti. Neištaškė? Ne. Ne, neįdomu. Bet kažkaip labai silpnai sproginėja. Ką? O nekeitė, kad taip silpnai sproginėja? Logi įdomu. Nu. Nėra ko norėt. Bet tu norėtų stipriau. Anksčiau tikrai gerai varydo. Padėjau visokio darinė. Nu. Nėra gerai tai, nu. Kai automatiškai turėtų ir kainą biškį nereisti jau. Kaip tik pabrangė. Nu. Tai va. Oi, kad tu stop. Bet tau prasme, tu nesveikas. Prie pat kojų nuvedė. Bet aš toksai kalbu, net negalvoju. Galvau toli, mes taip pasižiūriu. Dega, jau pusę sudegė. Ir tada tik pradėjau bėgti. Čia viskas yra... Pagal planą. Nedarykit namuose to, nes jau profesionalai dirbu. Nu va, važiuom namo, viskai kaip ir normaliai, netikėtai taip ir nesu, praleidom laiką biškiukas įsimant, padėjom atryti tenai ir šieną atvertėm ir viskas. Tad dabar važiuom namo, nuvarom dar poratų, apsipirkam, laukom, kol mama valgyti, reiškiams, pavalgysim, sudytinsim šitą epizodą, varysim paskaityti egzaminų visą medžiagą, nes tarsime turime konspektus ir panašiai, visus šios dalykus padarysime ir diena bus suskaityta ir viskas bus labai gerai, tai va, draugai. Pareklamavom jūs kaip ir prašėte, todėl viskas kaip ir gerai šiandien, tikrai. Epizodas baigtas, ačiū kad žiūrėjote, sutiksim ir toj, to epizodas sutiksim, tikrinuokit sėktą svajonį, niekada nepasduokite ir tiesiog šiptokitės kiek tik įmanoma, tai va draugai, mylius sus irgi. Ja, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Tai va, dar viena diena ir toj pasieksime 600, visai neblogai, ta prasme, judam tikrai nevaikiška, tai man labai patinka. Afrigenai, tai va draugai. Ką dar galiu pasakyti, rinktis maknotus savo draugais, bandykime pasiekti 5000, nes toj mano eičių ir pasieksime, jau nebe daug lyko. Tobulo, ta prasme nežinau kodėl, bet afigienai, viskas tiesiog afigienai. Iki draugai.